Nu, močiutė, tai tu dabar papasakok nuosekliai, kaip daryti Napoleoną nuo pradžių. Yra visur receptai jo. Žinau, bet čia tavo Napoleonas. Tai, Nu, tai bet... tai pirmą mes kaip vakar padarėm tešlą, ar ne? Taip. Nu, tai imi pusę kilo, nu, jeigu taip jau, reiškia, pagal receptūrą, pusę kilogramos miltų, pusę kilogramo sviesto, žiupsnelis druskos. Nu ir tarkuoji atšaldytą sviestą ir maišai su miltais. Ir čia dedu smulkiai druską, nes rupys negerai, jinai nepasiskirstys taip. Nu, maždaug va šitiek va, šaukštuką tokį nedidelį. Nu, čia paskui susimaišys ir viskas, daugiau druskos turbūt ir nereikia. Vis tiek paskiau jau. Taip, ir dabar tarkuosim. Tarkuosim sviestą. Ir visą laiką va taip atsargiai pamaišai, kad nesukristų į vieną vietą sviestas. Nesunku čia, dabar nėra labai, aš pirmą tai anksčiau, žinai, imdavau iš šaldiklio, tada labai sunku tarkuoti. O dabar jau aš išimu iš šaldiklio ir palaikau nuliniai kameroj, tai jis atsileidžia, šiek tiek pažiūrėjau, kad lygiai tas pats. Ir daug mažiau vargo. Tai. Žinai, kaip mano krikšto motina mokino, tai reikia kapoti. Šaltoj patalpoj kapoti, nu, su peiliu ar su kokia kaponė. Reiškia sviestą su miltais ir su druska, kol neliks miltų. Tai yra katorginis darbas ir visai bereikalingas. Šitaip yra daug paprasčiau ir lygiai tas pats gaunasi. O matai, kiek daug pasidarė tešlos. Tada maždaug 150 gramų grietinės, vienas čielas kiaušinis, nu, 50 ml vandens. Ir viską tą suplaki ir supili į tą sumaišytus miltus su sviestu. Tai tu dedi pusę pakelio grietinės ar daugiau? Daugiau įdėjau, daugiau negu pusę, va kiek čia liko, nedaug. Reikia kad kažkaip sumaišyti, žinai, tą suklijuotą tešlą. Tai tu tos tešlos labai nekočioji? Ne, vat tam, kad suspausti reikia. Ir suspaudi ir padedi šaltai.
Tai visą tą mes padarėm vakar, Vakar tada padarėm. per naktį pabuvo šaldytuve. Per naktį pabuvo šaldytuvė, nu šiuo atveju balkonė buvo, tai kaip papildomas šaldytuvas pas mane. Balkonas. Ir iš ryto, reiškia, mes dabar dieną kepėm blynus. Supjaustėm tą dešrą suspaustą į 10 gabaliukų. Reikėjo man labiau uždengti. Biski viršutinis sluoksnis apdžiūvo. Ten balkonė kai buvo. O miltuoji tik tiek, kad nepriliptų? Taip. Bet žinai, vis tiek to milto susidaro. Nu, ne visai vienodi buvo, bet dėl to, kad nuo kiekvieno blyno, kada iškočioji, tai apipjaustyk kraštus ir lieka. Atsiprašau. Ir lieka, reiškia, atliekos ir jas visas krauni į šaldytuvą. Paskiau vis tiek reikia apipjaustyti kraštus, nes vis tiek iškepa nelygiai. Tai paskiau jau kada sutepinėjai su kremu, tai ten jau išsilygina tas tokias. Niekad nebandžiau iškepto apipjaustyti. Kiti galbūt apipjausto karštą, bet man lūžta trūpa, tai aš nenoriu, aš geriau maždaug formą kepu, paskiau palyginu. Kažkokį gabaliuką pridėsiu čia. Ir su nu jau tai. Nu, kraštai jau rausta, jau greitai reiks traukti. Galima gal daryti karščiau, bet aš bijau, kad tada pradeda labai degt kraštai, jau vidurys man neiškepa. Nu jau. Kiek laiko? 7-8 minutės. Nu gal ir bijau, kad apsuksiu dar trupučiuką.
ir paskiau, kada jau visus blynus iškočioji, įsubadai šakutę, iškepi jos orkaitė 200 laipsnių temperatūrai. Ir tada jau tuos likučius paskutinius visus suminkai ir iškočioji ir iškepi dar blyną, iš kurio darom trupinius. Viršutiniam sluoksniui ir šonam aptaisyti. Ir viskas. Ir tada išneši tą Napoleoną vėl šaltai, paslėgi. Kremas. O kremasgi dar. Kremas atskirai. Dabar reikės imti va taip. Išvyniosiu sviestą čia įmesi. Kremas atskirai, reiškia 200 gramų sviesto. Tirpini puode vienam, kada jis pradeda jau ištirpęs ir pradeda virt, supili maždaug 160 gramų miltų. 3/4 puoduko. Stiklinės ar kaip ten, aš puodukais matuoju. Nes pas mane toks puodukas. Ir paverdi tuos miltus, paverdi, maišydama paverdi. Žodžiu, kažkiek reikia pavirti, kad tie miltai nebūtų žali. Žodžiu, jie turi išvirti. Nereikia, kad visai paruduotų, bet kitam puode litras pieno. Kokie irgi 170 gramų maždaug cukraus į tą puodą įpili ir maišai, ir kada užkaista tas pienas ir paverda tie miltai, tada į tą puodą, kur sviestas su miltais, pili po truputį tą pieną ir su cukrum ir maišai, visą laiką maišai. Tai kai pradeda ruduoti, jau reikia pieną pilti. Laikyk. Laikau. Tavęs neaptaškyčiau. Ne, manęs tai neaptaškysi.
Ir kada jau tas sutirštėja pienas, reiškia tie miltai ir supili visą pieną, viskas sutirštėja, tada šaldai vandenį šaltam. Kada pravėsta jau tas kremas. O kiek turi atvėst? Turi būti kaip kūno temperatūra? Nu, panašiai, žodžiu, šiltas, bet ne karštas jau. Ir tada dedi po 1 trynį kiaušinio. Nu, paprastai užtenka 2 trynių. Gal reiks ir Trečią dėsi? Kažkaip man čia per tirštas gaunasi kremas. Vieną trynį įdedi, išsuki, tada dedi kitą, išsuki. Nu ir vanilinį cukrų supili pakelį jo. Ir viską išmaišai. Ir tada supilu į kitą indą mikserio ir su mikseriu gerai išplaku. Viskas, kremas gatavas. Žiūna vis tiek, kad ir šaldytuve ir... Jo, ir genda greičiau truputį. Genda greičiau, reikia visada sulyginti. Taip, kur tas mano? Peilio reikia to plataus. Nors kartais tai... O, matai, visai skystas pasidarė, išsiplakė. Gal nereikės ir peilio išsiūti. Kuris čia būtų? Tai va. O galima, reiškia, daryti tik su kremu, o galima, kaip aš paskutiniu metu darau, su 1 sluoksnį pertepu su brukniu uogienę. Rūgštesnė jis tada būna toks. Kai kas mėgsta tokį gaivesnį, o kai kas mėgsta visai be uogienės. Pavyzdžiui, tėvas mėgsta be uogienės ir man patikdavo, bet man patinka ir su uogienė. Tai va, tai visas. Ir tada, reiškia, reikia paslėpti jį. Ir jis turi pastovėti bent jau 3 parų geriausiai. Tada jau jisai kondicijoje.
Nu, aišku. Vynas. Kažkur daug Godos Pečiulytės mačiau. Iš tokių vietų, kur reikės užtaisyti. Na, pažiūrėk. Matai, sluoksniukai. Labai skanu.